Рік Рім та Відука. Він дарує рік лісма та моїх шкібу не кидив. Не рік ліс, бет. Lietuvos mastais neturėtų būti blogai jau tokia. Bet kadangi čia Norvegija, tai... Eik! Ką tu čia ištraukiai? Kablį jim greitai! Stop! Kur kablys bus? Čia, duok! Bet kur tu esi? O čia tai egzempliorius. O čia tai dalykas. Kur čia per h**? Palau, pilkerį atiduot man nors. Kur čia per nesąmonė? Aš bijau ten dantis. Žiūrėk kokie dantis. Eik tu savo čia. Normaliai. Eik. O čia tai dalykas, ne? Ot. Čia kažkoks plaukiantis krabas, nesuprantu, kur čia padaikas. Koja nukasnė toks. Ak tu našiš. Kas per daiktas, čia nežinom. Bet ištraukim iš vandens. Jo. Aš pasimetęs. Ne, tik tu... Atrodo maždaug taip. Nu, načiu. Parvešiu būtinai parodyti. Pasiimtų jį, man atrodo. Žiūrėk, kad į koją nesisektų. Palauk, aš arčiau tavęs pastumsiu.